visiems pasakysiu, kad nebėgis kalbėjimas yra šiaip laikais vos ne top gal 10 įgūdžių, kur šio laikiniam socialinių tinklų žmogui reikėtų labai gerai pakeisti. Labai smagu būti vienu iš pirmojų Alma Master lektorių ar dėstytojų, nes iš tikrųjų tikiu, kad kiekvienas žmogus yra sukaupęs kažkokios tai įdomios unikalios patirties, kurią galėtų pasidalinti su auditorija. Šiais laikais iš tikrųjų edukacija pergyvena labai didelius pokyčius, žmonėms reikia daugiau informacijos, tą informaciją reikia gauti greičiau ir tik tai šviežiausia informacija iš tikrųjų turi prasmę ir naudą. Temas domino dėl jos aktualumo, nes šiandien dieną iš tikrųjų viešasis kalbėjimas, bet kur yra vienas iš svarbiausių elementų siekiant profesinės sėkmės, tai labai džiaugiamės, kad tokie mokymai suorganizuoti. Dalyvau Alma Mater mokymuose ir mano manimo gavau labai daug reikalingos informacijos, kurios prieš tai nežinau. Pradžiuose domino žmogus turintis autoritetą ir žinomas. Bet jau pirmoje dalyje atsakiau savo į keletą praktinių klausimų. Anksčiau galvodavau, kad viešas kalbėjimas reikalingas tik didelėm auditorijom, o pasirodo, tai reikalinga ir nedidelėme kolektyve, kaip ir savo darbe.